bičiulis gyvens? Nu, matot, jisai toks baisus, kad jam nesugadins, sakym, tok. Ar jis tai su tokia nosim, ar su anokia, tai jam blogiau nebus. Ne, jokauju. Ta prasme, nežinau, išvažiavo į ligoninę, jisai pažiūrėsim, ar reikės, jeigu nosis lūžius, gal reikės kaukės, nežinau. Nu, patys žinot, Joną, jisai tikrai žais.